Ir posteliai pas mumis tuo metu buvo pagrindinis dalykas, kuo pigiau. Ir mums reikėjo sinapis alba, tai buvo garstyčios. Nu, ir įmaišykim dar kokį ridiką, ar ne, tai satybus, rafanų satybus, arba jau šakninį ridiką, kuris tuo metu buvo daug brangesnis, ir visi galvodo, ai, tai čia ar reikia, jo ar nereikia. Tai va, 2017 metai, kai prasidėjo posėlė Lietuvoje, aš atsimenu, puikiai visi trys augalai eidavo į visą krūvą, ir atsimenu, irgi buvom su ūkininkais pasikvieti juos į Sky Agriculture bandomo į ūkį, kur visa ši technika yra bandoma, ir stovim prie šito stendo ir sakau, žiūrėkit, ir tuo pačiu yra direktorius Deividas, kuris tam ūkiai vadovauja, jisai rodo, kiek yra sieklų, kiek yra visko, kiek yra augalų, kaip jie, kiekvienas turi savo pliusų minusų, kiekvienas vienas su kitu gali labai puikiai draugauti, kartais kai vienas su kitu gali nesutarti ir atsimenu, stovim mes lauke, lyja kaip iš kibiro, stovim lauke, šabakštynas visiškas, stovim mes batai švarūs, jisai vaikšto, aiškina, sako, šitas daro ta, šitas daro ta, anas daro ta, šitas daro ta. Kažkas kažką daro ir jisai tą šabakštyną taip išaiškino ūkininkum, kad jis sako, ei, visai čia geras sprendimas. Ir vėlgi, kiekviena, pavyzdžiui, sėjamoji, ar tai bunkeriukas, pamatysit, kad, pavyzdžiui, Maxi Drillas, kuris yra minimalaus dirbimo sėjamoji, stovinti tenais, jau turi dar du papildomus bunkeriukus. Priekinis bunkeris turi papildomą bunkeriuką ir kai ūkininkai klausia manęs, ai, tai man jo nereikia. O jie sako, tai žiūrėk, labai paprastas, vienas važiavimas, įsipilk granulės nuo šliužų. O pažiūrėk, sako, du ratus, jau tu padarei vienu važiavimu du darbus. Jeigu tu galvoji kažką apie posėlius, ei, gal tu pasinaudok ir to posėlius. Nes įsipilgėm. Galim paprašiau paduoti. Ačiū labai. Labai nedaug įpildų, lėšnį reikia. Pradžiai. Prielos mažai. Įsiaiškinti, kuo čia yra. Gerai, keliaujam prie priekinio bunkerio. Tai vėlgi didžiulį populiarumą susilaukianti technikos prekė mūsų gamoje, tai yra priekinis bunkeris. Gali būti įvairių talpų, šiuo atveju mes turime 1800 litrų. Gali būti su priekiniais ratais, su spaudimui, gali būti su papildomais svoriais. Ir vėlgi klausiau, kodėl, ar ne, nu, kada man reikėtų tų svorių. Jeigu tu, sako, turi lengvą dirvožemį ir pas tave yra tiesiog reikia daugiau su spaudimu ir tu dar gal ari, tau reikės tų priekinių ratų. Jeigu tu esi, tavo dirvožemis yra sunkesnis, tau nereikės tų ratų, gal tiesiog tau reikės pasirinkti papildomus svorius, nes pati mašinos bazinė tušios svoris yra 480 kg. Ir jeigu mes norim jį naudoti kaip balastinį svorį, vietoj to, kad tiesiog važinėtume su paprastu svoriu, mes galim užsidėti tiesiog priekinius balastinius svorius tiek ant priekio, tiek ant galo. Šitie ratai irgi yra nesumontuoti čia gale, jie yra sumontuoti priekyje, nes kai vėlgi testo metu buvo užsidėti gale, tai būtų reikalaudavo daugiau arklio galių. Todėl buvo perdėta į priekį, nes tai ir diametras ratų yra pats didesnis, tam, kad būtų lengvesnis sukimosi momentas. Kaip ir minėjau, priekį mes turim papildomą bunkeriuką, į kurį galima pripildyti antrą sieklą kažkokią, tai trašą, jį galima naudoti kaip trašadėžę ar kaip siekladėžę. Jinai turi universalų dozatorių, kur mums nereikia keisti kažkokių ryčių, viskas yra atliekama. Na, normos skalę galima reguliuoti su šitą padalą, o maišiuką užkišti ant šito bėgelio tiesiog atsidarius, iš ten atsidarom, maišelį čia ant bėgelio padedam, pastumėm, paspaudžiam mygtuką kalibruotis ir susikalibruojam. Visas principas, kaip ir sakiau, pasulkiai yra taip padaryta visada taip, kad kuo tau kažko reikėtų mažiau keisti, daryti, sukti galvą. Tai yra universali rytė, universalus mechanizmas, yra patikrinta, jie žino nuo kokios normos iki kokios normos mažiausios iki didžiausios, ką tu gali panaudoti, kiek to ventiliatorius gali nupūst, kad nebūtų taip. Jūs sugalvojat kažkokį, nežinau, sprendimą, mums reikia priekinio bunkerio, nu net nusipirkot X ženkliuko, sakot, bersiu ant 6 metrų, o pasirodo ventiliatorius tiesiog jos negali išberti. Ir negano to, ne tai, kad ventiliatorius, bet dar turim, pavyzdžiui, išsėjimo grybą, vėlgi, pavyzdžiui, tas grybas, kaip sulki, jį pagamino su Boeing aerodinaminę kamerą, pastatė
tiesiog atpūstų, duoda skirtingas sėklas ir matuoja sėklų pasiskirstimą. Nes vėlgi, kai kurie mums gal atrodo, kad na, užteks man čia paprasto vamzdžio, tas vamzdis čia, jisai čia nieko įtakos nedaro, bet ei, tai daro įtaką ir labai svarbu, kaip tas vamzdis yra sukonstruotas, nes kaip jisai, pavyzdžiui, ypač su smulkiom sėklom, kaip jos jame pasiskirsto, ar tai, pavyzdžiui, jeigu mes užėjom biškį kampu į vieną kairę pusę ar į dešinę, ar tai įtakoja subirimą ir vėl. Sulki turi labai daug savo patentų, kuriuos naudoja pas save ir būna turim irgi kitų gamintų, kur ateina, pasižiūri ir bando nukopijuoti arba kažką padaryti panašaus, bet tai užtrunka laiko. Ir man, sakau, patinka tas skajus, kiekviena mašina, jinai yra praėjus labai daug etapų, tiek ten visokių, sakysim, kampų, vibracijų ir panašių dalykų, taip, kad tu gautum tą patį tiksliausią normą, išbėrimą, išsėjimą ir panašiai. Ir kaip pavyzdys, pavyzdžiui, už mūsų dabar mes turime frezą su išsėjimo sekcija, kas... Frezne aktuali. Ir Lietuvoje, aš sakyčiau, irgi neaktuali, nes pagal pardavimus ir užklausimus skaičių, aš matau, kad tai yra jo, yra pabaiga. Pats vokiečius iš tiesų labai banga. Bet jie, vat, kai jų paklausi, kada jie naudoja, jie sako, ei, mes neriam kaip ir jūs. Bet sako, pavyzdžiui, jeigu mes turim labai šlapias sąlygas, kur mes norime kažką daryti, tai freza yra, pavyzdžiui, mes renkamės frezą dėl to, kad tiesiog įleisti oro, pramaišyti ir po to turim sėjimo mechanizmą iš paskos, kas, nu, irgi, sakyčiau, mano akim, nu, nėra taip jau labai gal reikalinga mūsų šalyje, bet sako, ei, tu pasiimk bunkerį ant priekio, ar net ant galo frezą, tu gali pasisėti praktiškai, ką tu nori. Ar kliu tau reikia daug? Ne, nedaug. Ar tau reikės traukio 6 metrų sudirbimų, ar tau reikės tokį. Tiesiog čia bus lėtesnis darbas natūralu, bet jisai bus tikslesnis. Vėlgi, irgi, ką Sulki turi savo gamoje, tai skirtingas išsėjimo sekcijas. Tai šiuo atveju mes turime dvi diskę sistemą ir ten ant Maxi Drillo turim vieno disko sistemą. Tai pavyzdys, ką mes turim irgi čia. Čia yra labai paprastai, nesudėtingai sukonstruota lygiai gretainio principų veikianti sistema. Koja. Gylis sureguliuojamas irgi mechaniniu būdu, pliusas, minusas, aišku, jei mes ją prikeliam, pamažinam, tai mes čia turim ir savo darbinį gylį. Vėlgi, čia šnekėjau su kolegom, klausiu, turiu pardavęs tokias dvi sekcijas vienai dideliai bendrovei, kurie ten nesugeba jos, nu, nusipirko taip, neprašė mūsų paleidimo, mes pasidarysim patys, jūs čia mūsų nemokykite. Jisai man sako labai paprastas dalykas, ką jie pirmiausia blogai padarė, tai sako, aukštis nuo žemės iki šitos vietos, iki centro pačio pakabinimo, jie jau sako, tenais belė kaip užsidėjo, jau turi nesąmonę. Tai sako, jau yra, gali pradėti laužytis. Antras dalykas, sako, čia vat, yra viena dalis, lygiai gretumas. Pagal šitą, tu susirgai, jeigu susirgai lygiai gretumą, tavo visa šita sekcija ir bus visada lygiai greti ir tu teisingai dirbi. Tada sekantis dalykas, spaudimas. Kiek tu jo nori, tai gali būti nuo 11 kg iki 50. Perstatai, jau tau biškį sunkiau. Perstatai dar, jau tu turi. Jo, paprastai padaryta. Ir jau, nu, jau turiu ką veikti. Ir vėlgi pavyzdys, sako, jeigu tu viršyji taip, arba kažkokias turi sąlygas, kur kažkas galėtų sulūšti, tai yra padarytas paprastas mechanizmas čia per vidurį. Tik tai metalas, jeigu pradėjo lenktis, jisai lūšta. Ir tiesiog tau reikia pakeisti šitą detalį, bet tau yra pirma indikacija, jeigu jisai lūžo, kažkas blogai pas tave sureguliuota. Tu kažką jau blogai esi padaręs, nes kitų atveju turi važiuoti ir sėt labai tiksliai ir išlaikyti gylį tiek. Bet vėlgi, paimkim, ką prieisim prie Maxi Drillo, su šita sėjama ir su šita sistema darbinis greitis yra max 11 km per valandą. Tikslumas ne visada lygų greičių. Bet jeigu mes esame ūkis, kuris gerai mano sąlygos ir laikas man sako, kad aš turiu kažką, noriu pasisėti greičiau, gal aš biškį noriu pralošti to tikslumo, tada mes galim pasirinkti vieno disko sėjimo sistemą. Sėjimoji minimalaus dirbimo, prieki galime turėti pilnai padanginį volą, jeigu tai mes turime, tarkim, sakysim, lengvesnį dirvožemį, arba jeigu aš labai noriu išlaikyti gerai darbinį gylį, tiek į dirbimo, tiek sėjos, tai nes mums svarbu turėti
du atraminius taškus. Tai vienas yra natūralu už diskų, o kitas priekį. Nes to, jeigu mes susireguliavom siejamąją tiek priekį, tiek šitam taške idealiai horizontaliai, mes reguliuojam tik darbinių diskų gylį. Ir jeigu mes norim dirbti 5, du taškai, tai reiškia ir dirbsim 5. Jeigu norim dirbti 4, dirbsim 4. Ne, biškiai yra... Taip, nes čia yra tarpelis, tai jie skaičiuoja taip, kad tas tarpelis perdengtų šitą tarpelį. Ir tie patys ratai yra pražangiai išdėstyti vienas kito atžvilgiu. Ir vėlgi, jie nėra sujungti vienoj ašį, kiekvienas du ratai turi savo kronšteiną. Jeigu kažkas atsitiko ar ne ratui, 6 metrų siejamoji arba 4 metrų siejamoji, kurios yra sulankstomos, kai jos yra tokioje padėti, labai nesunku yra atsisukti vieną varžtą, kitą atsileisti, koją atsilenkia atgal ir mes galime ratą pakeisti, pripūsti ar dar kažką kitą padaryti. Aptarnavimas nėra sudėtingas. Taip pat turime valytuvus. Vėlgi turime bunkerį, kur per vidurį yra perskeltas į pusę, tai viena pusė sėklom, kita trašom, arba prancūzai sako vienam produktui, antram produktui, nes jie nebūtinai sieja sėklą su trašom, gali būti sėkla su kita sėkla, gali būti prieki dar vienas bunkeriukas arba antras bunkeriukas, kurie vadinasi pro vienas, pro du, kur tuomet galime sėti net jau ir 4 kultūras, nebe 2. Universali rytė, tiek sėklai, tiek trašoms, arba tiek pirmam, tiek antram produktui. Jokių ryčių keist nereikia, norma nuo 1 iki 450 kg, jeigu dirbam kokių 14 km per valandą greičiu. Niekur, sakau, labai daug rankų nekišam. Vėlgi, išdozavimo sistema, tie patys, kaip ir ant pakabinamos, tiek kaip ir ant frezos, yra sulkiai patentuoti paskirstimo grybai. Tiek sėklom, tiek trašom ir viskas suvažiuoja į vieno disko sistemą. Poreikis yra kiek? 6 metrų poreikis yra 270, jeigu mes dirbam, taip sakysim, lygumoj. Jeigu turim kažkokį kalną, tai jau natūralu tas poreikis didėja. Tai va šitoj vietoj mes turime didelio darbinio greičio sėjamąją su vieno disko sistema. Ir spaudimų, jeigu mes ten turėjom 50 kg spaudimą, tai mes čia turime 120 kg spaudimą, kuris reguliuojasi su štai ten esančiu cilindru. Tai kiekviena koja... Čia reiks rimtesnė... Dar bicepsas plyš. Tada reik labiau. Tai va, mes turime vieną disko sistemą, tai yra diskas, kuris pjauna, šalia esantis noragėlis išvalo, įkrenta sėklą. Vėlgi, kur yra sėkla, mes turime tokį specialų liežuvėlį, kur, kadangi jinai pneumatinai sukuria oro srautą, tas oro srautas kažkur jisai turi išeit, tai oro srautas iškeliauja per šitą vietą, kur yra sėkla. Ir sėkla savo gravitacijos jėga jau įkrenta į vagutę. Už jos iš paskos turime trašų arba sekančio produkto išbirėjimo vietą. Ir jinai reguliuojasi per trim padėtim mechaniniu būdu, pavaizduoti pirma, antra, trečia padėtis. Ir jinai ką daro, jau mes tokio voštuvėlio čia neturime, nes jinai ją įpjauna. Dėl to jinai nėra, neturi kontakto su žeme, jinai yra aukščiau. Nes kai noragėlis praveria vagutę, yra grubiai ten milisekundžių tarpas, kol jinai dar neužsidarinėja ir yra toj pačioj pozicijoj, tai mes galim tada įmesti ar tai trašą, ar tai kitą kultūrą, ar tai... Ir pats, ar ne, va, pavyzdžiui, diskas, jeigu mes ją pakeltume, tai jis lengvai galime jį į kairę, į dešinę pėdinėti, kliūtis. Tai lygiai tas pats, kai mes ją įspaudžiame į dirvą, šitas sėjimo diskas išlaiko puikiai gylį ir jeigu mes turim, tarkim, akmenuotas sąlygas, jisai puikiai jas atipinėja iš kairės ir dešinės, pasikeldamas ar į viršų, ar pėdamas kliūtį iš kairės ir dešinės. Taip pat ir principas čia prispaudimo ratukas, valytuvas, vėl aketėlės, kampų lenktos, labai lengvas reguliavimas, iš karto centralizuotas, kokį mes naudojam jos prispaudimą, tai dvi rankenėlės, viena kairiai sekcijai, kita dešiniai sekcijai. Ir taip pat irgi galima susidėti tiek užsikišimo daviklius ir tiek turi e-drive sistemą. Tai e-drive sistema, tai reiškia, ant kiekvieno grybo išėjimo mes turėtume dar po vieną elektrinį, kaip sakyti, tokį liežuvėlį, kur mes galime iš kompiuterio terminalo pasakyti, kokią mes eilutę norim sėti, kaip pavyzdys. Na, sakysim, kas antrą. Arba vieną sėklą byra į pirmą, tada sekantį į ketvirtą, o trašos, tarkim, arba kita kultūra
antroji eiliai, kadangi mes turim atskirį antrą eilę su paskirstimo galva, tai pasakyt, kad pirma nesėjo, tada antra, trečia sėja kitą kultūrą ar terpinėja kitą trąšą. Yra ūkininkų sėkla trąšos ir startinės trąšos. Turiu ūkininką, kur turi irgi visus keturis bunkeriukus, tai vienas pirmas bunkeriukas buvo rapsas, antras mažas bunkeriukas startinės granulės, sėklos, kur nu, aš jau naudočiau kaip sėklom buvo MPK ir trečias vištų mėšlas. Vienas važiavimas, keturi produktai.